Sėkmė nuo žalgiriečių ir vėl nusisuko. Kauniečiai po pratesimo 104-105 pralaimėjo Madrido Real ekipai. Kurtinančių Žalgirio arenos švilpimų pasitiktas Rudy Fernandesas jau pirmoje atakoje smeigė tolimą metimą. Tačiau Madrido komandai kauniečiai įsismarkauti neleido. Puikiai rungtyniavę Tramelas Dardinas ir Oliveris Lafaitas leido Žalgiriui pirmauti solidžia 13 taškų persvara. Spurtą užbaigė Roberto Javtoko dvitaškis su pataikyta bauda. Prasidėjus antrajam kėliniui svečiai sumažino deficitą iki 5 taškų, tačiau daugiausiai Žalgirio legionierių dėka aikštelės šeimininkai susigražino dviženklę persvarą. Po minutės pertraukėlės Madrido ekipa priartėjo 32-40, bet dėl Šašovės svarbu tolimo metimą. Visgi prieš ilgąją pertrauką Žalgirio persvarą sumenko. Trečiajame kėlinyje ispanai ir toliau lipo ant kulnų. Atsilaikyti pavyko iki ketvirčio pabaigos, kai varžovai pataikė 3 tolimus metimus ir įsiveržė į priekį. Visgi kėlinį sėkmingų metimų užbaigė Magratas. Ketvirtajame kėlinyje Žalgiriui pavyko šiek tiek atitraukti. Madrido trenerių štabas iškart paprašė minutės pertraukėlės, kuri kiek pristabdė Žalgirio puolimą. Vis dėlto kauniečiams pavyko nutraukti nesėkmingo atakų seriją. Likus žaisti 70 sekundžių žalgiriečiai pirmavo 7 taškų skirtumu, tačiau ispanams pavyko sukurti mažą stebuklą ir išplėšti pratęsimą. Papildomos 5 minutės vyko itin rezultatyviai. Dardinas greitoje atakoje įdėjo iš viršaus, o Javtokas pataikė tolimą metimą. Dėja svečiai nepasimetė ir pataikė 2 tritaškus iš eilės, nulėmusius mačo baigti. Nėra ką komentuoti. Kelintą kartą jau top 16, sakyčiau, nusipelnėme pergalės, sužaidėm gerai 39 minutės ir lieka vieną minutę ir atrodo, kad jį išleidžia visiškai kitą komandą, bet taip mūsų žaist tokias padarom klaidas, kurių, nežinau, taip pat sporto mokykloje yra tai, kas daro, tai nėra čia ko kaltinti, patys kalti, kad atidavim, nežinau, ką pasakyti, liūdna, labai liūdna, kai turim tokius šansus įveikti Realą, kuomet esam, sakykime, klubas tokioje situacijoje ir turim tokių šansą ir jau nepasinaudojom, tad labai gaila. Nežinau, specialiai, jeigu norėtume atiduoti jums pergalę, aš nežinau, ar laimėtų jie, bet kaip taip, aš neįsivaizduoju, reikia pažiūrėti galą tą, aš matau, pykčio nuo nervų, tu neatsimnu jau tą galą. Žinau, nu, jau pratysime ten jau. Jie pajautė tą žaidimą, pataikė viską, tai iš tritaškių mes jau klaidos padarėm, ten klaidų gynybų ir tiek, tai mistika kažkokia, čia taip reikia dar sukybėti, kaip mes sugebam. We are giving our best, we can be better, of course, me can be better, the first, I am guilty, but we are battling, and then what I will tell is that I am just one Spanish who come here, but I think that we are giving a great picture of all of you. The country, the city, the club, the people who loves basketball, enjoying with us in all Europe. But it's just excuses or one thought of this stupid coach. Good night.